Skaitinys iš kunigų knygos. Viešpats kalbėjo Mozei, prabilk į visą izraelitų bendruomenę ir jiems pasakyk. Būkite šventi, nes aš viešpats jūsų dievas esu šventas. Nenešiok širdyje neapykantos broliui. Viešai pabargi minėti, tada tu dėl jo neturėsi nuodėmis. Nekeršyk savo tautiečiams ir nejauskims pagiežos. Mylėk savo artimą kaip save patį. Aš esu viešpats, laikykitės mano nustatymų. Tai Dievo žodis. Viešpatie, kasgi galės tavo namuos pasilikti? Tasai, kas nesuteptas vaikšto, kas elgės teisingai, kas iš širdies kalba tiesą, kas liežuviu nė vieno nešmeižė. Viešpatie, kasgi galės tavo namuos pasilikti? Kas kitam nieko pikta nedaro, neužgaulioja kaimyno, kas griežtai nedorėlį smerkia, o viešpaties bijančius gerbė? Viešpatie, kasgi galės tavo namuos pasilikti? Kas be palūkanų skolina, nepriima kyšių prie žmogų nekaltą, kas šitai poselgės, bus tvirtas per amžius? Viešpatie, kasgi galės tavo namuos pasilikti? Antrasis skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško filipiečiams. Broliai, aš iš tikrųjų visą laikau nuostoliu palyginti su Kristaus Jėzaus mano viešpaties pažinimo didybe. Dėl jo aš ryžausi visko netekti ir viską laikau sąšlavomis, kad tik laimėčiau Kristų ir būčiau jame, nebeturėdamas nuo savo teisumo, kurį teikia įstatymas, bet turėdamas teisumą ištikėjimu Kristumi, einantį iš Dievo, paremtą tikėjimu. Trokštų pažinti jį, jo prisikėlimo galybę ir bendravimą jo kentėjimuose. Noriu panašiai kaip jis numirti, kad pasiekčiau ir prisikėlimą iš numirusių. Nesakau, kad jau esu šitai gavęs ar tapęs tobulas, bet vejuosi, norėdamas pagauti, nes aš jau esu Kristaus Jėzaus pagautas. Vis dėlto, broliai, aš nemanau, kad jau būčiau tai pasiekęs, tik vieną tikrą. Pamiršęs, kas už manęs, aš veržiuosi pirmin į tikslą, siekiu laimikio aukštybėse, kurio Dievas kviečia siekti Kristuje Jėzuje. Tai Dievo žodis. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Aš jums duodu naują įsakymą, sako Viešpats, kad jūs vienas kitą mylėtumėte, kaip aš jūs mylėjau. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Iš Evangelijos pagal Joną. Jėzus tarė, kaip mane tėvas mylėjo, taip ir aš jūs mylėjau. Pasilikite mano meilėje. Jei laikysitės mano įsakymų, pasiliksite mano meilėje, kaip aš, kad vykdau savo tėvo įsakymus ir pasilieku jo meilėje. Jums aš tai kalbėjau, kad jumyse būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmoj nieko netrūktų. Tai mano įsakymas, kad vienas kitą mylėtumėte, kaip aš jūs mylėjau. Nėra didesnės meilės, kaip gyvybę už draugus atiduoti. Jūs būsite mano draugai, jei darysite, ką jums įsakau. Jau nebevadinu jūsų tarnais, nes tarnas nežino, ką veikia jo šeimininkas. Jūs aš draugais vadinu, nes jums viską paskelbiau, ką buvau iš savo tėvo girdėjęs. Ne jūs mane išsirinkote, bet aš jūs išsirinkau ir paskyriau, kad eitumėte, duotumėte vaisių ir jūsų vaisiai išliktų. Kad ko tik prašytumėte tėvą mano vardu, jis visą jums duotų. Aš jums tai įsakau vienam kitą mylėti. Jėzus mus kviečia pasilikti jo meilėje, tą meilę, kuri savo gyvenimu ir mokymu ir malone mums moko.
ir kad tie žodžiai, kuriuos mes čia girdime, pasiliktų mumyse. Kiekgi mūsų labai mėgsta skaityti šitą dalį iš švento rašto, kai kurie net mintinai moka Jėzaus žodžius prie stalo su mokiniais per tai, ką vadinam paskutinę vakarienę. Ir kad ko tik prašytume, bus suteikta. Ir kad mes neštume gausių vaisių. Čia yra labai įdomu, nekalbama ne apie obolius ir kriaušės, bet apie mūsų veiksmus. Nes Vatikanas II, bažnyčios visuotinis suvažiavimas prieš šiemet švesim 60 metų, mokė, kad bažnyčia yra ne sienos, ne pastatai, labai gražus barokiniai, gotikiniai, bet bažnyčia yra veiksmažodis. Mes esame bažnyčia, nes mes veikiame kartu bažnyčia. Ne tik susirinkimas, kur mums visiems gera, bet mes kartu darome kažką, veikiame. Ir šiandien mūsų pavyzdys, aišku, yra šventas Kazimieras. Ką tik pradėjom gavėnę prieš 2 dienį ir staiga yra didžiulė šventė su garbė Dievui aukštybėse. Ir su tikėjimo išpažinimo švento Kazimiero Lietuvos globėjų, lietuvių jaunimo visame pasaulyje globėjų. Ir pažiūrėkime jo gyvenimą, jau kiti geriau už mane žino, nors aš gan senas, gal turėčiau atsiminti. Švento Kazimiero asmeniškas elgesys, jo dora, jo pareigos kaip savo tėvo vardu valdytojo Lietuvoje, administratoriaus, su kaip su tarnautojais, su tokiais sažiningus tarnautojus palaikė, nesažiningus atstūmė. Jo maldingumas, pagalba, mes girdime vargstantiems seneliams, ligoniams. Jo sugebėjimas susitelkti, apmastyti. Ir išgyveno sunkius dalykus, kaip ta kelionė, nelaiminga kelionė į Vengriją paimti sosto, kai jis buvo tik paauglys. Tai Jėzus mus moko, ką esam iš tėvo girdėję, duoti vaisių, gyventi pagal tai ir duoti vaisių. Ir žinoma, vienas klasikinis švento Kazimiero atvaizdas yra, kuris užmėgęs prie katedros vartų išėjęs iš valdovų rūmų. Tai čia yra vienas būdas melstis. Yra daugybė maldos būdų. Ne tik tai būt prisiglaudus prie katedros durų, ar bažnyčios durų, ar kur nors kito, bet visos tos kasdienės eilinių žmonių, kaip mes maldos. Ir troleibuse, ir gamtoje, ir prie jūros, ir stebint snaigės per langą, arba vaikščiojant parke, kai sninga, ar kas bebūtų, yra daugybė maldos būdų. Ta nauja knyga tėvo James Martin, nauja knyga, kuri padeda išmokti melstis, sako, kad yra 9 rūšys maldų prieš tai, kai pradeda melstis tos dalykus, kaip rožinė, sveika Marija, tėvė mūsų. Visi atodusiai, troškimai, nuojauta, aš norėčiau daugiau melstis, kaip aną dieną 1-4 vaikų mama man sakė, aš norėčiau daugiau melstis. Tai jos malda nebus kaip vienuolijoje, uždaroj vienuolijoje, bet jos malda bus maudant vaikus, verdant valgyt, rūpinantis jų mokslais ir visų kitų. Tas sugebėjimas įvairiose vietose melsti ir savo darbų, savo rankomis melsti, padėti vargstantiems, teisingai vykdyti savo darbą, sąžiningai dirbti, ką mes dirbame. Yra, bažnyčia yra veiksmažodis. Būti krikščioniu yra netupėti ir gražiai nuotraukoje atrodyti, bet veikti. Čia mus moko Vatikanas II, kažkoks pagristas evangelija. Šventumo kasdienybė, kasdieniuose ryšiuose, darbuose. Homilija sakė tėvas Jėzus.